Apie tai, kaip šiemet sekasi važiuoti. Šiemet sekasi važiuoti nestabiliai, manyčiau. Metų pradžia buvo gera, bet dabar pakišo koją. Gal trūksta koncentracijos, nežinau. Nervuota šiemet labai jaučiuosi gal. Bet šiaip jaučiuosi neblogai, tiesiog norėtųsi stabiliau važiuoti gal šiek tiek. Nes praeitam Lietuvos etapė nepapuoliau į kvalifikaciją, nepraėjau į top 16. Kažkaip savimi gal per daug pasitikėjau, taip nėra buvę 3 metai, kad tokį rezultatą parodyčiau prastą. Kaip šiandien sekasi? Turbūt yra ką papasakoti. Šiandien sekasi įdomiai. Atvažiavom ryte nusteikę daug, nes treniruoti tiesiog pasibandyti ir bandyti išlaikyti stabilumą, tačiau treniruočių viduryje sugedo pavarų dėžė, tiesiog susprogo. Tai ant didelio tempo teko greit važiuoti, visas būrys draugų padėjo ir spėjom į kvalifikaciją laiku atvykti ir dabar suvažiavom kvalifikaciją. Tiesiog trūksta gal atidirbimo šitoj trasoj, norėtųsi dar pavažiuoti daugiau, bet labai brangu yra. Nes naujos padangos laiko nuo 2 nusileidimų iki 4, priklausomai nuo to, kokio gerumo tu jas turi. O šiaip visai patinka, galėtų būti vėsiau, aišku. Kaip dėl porinių nusteikęs? Dėl porinių nusteikęs norėčiau gauti apylygį konkurentą, kad nereikėtų, nežinau, stengtis stabdyti ar kažką, kad išeitų važiuoti stabiliai ir nesinervuojant. Nes jeigu bus konkurentas palyginus lėtas, bus labai sunku išlaikyti artimą kovą, kad arti važiuoti ir nepadaryti kontakto ar klaidos.
Vienu žodžiu, diena buvo kaip ir nusisekus, tačiau perdegėm truputį ir išslydom iš trasos, ko pasekoji. Važiuojant iš paskos teko labai stengtis, bet taip pat buvo keletas korekcijų ir dėl to pralošėm porinį ir nepatekom į top 8. Šiaip visa diena patiko, varžybos ėjosi kaip ir neblogai, tačiau turėjom kelis techninius nesklandumus, dėl kurių gal šiek tiek išsimušėm iš vėžių. Bet važiavau savim pasitikint, gal net per daug, už tai slydau iš trasos važiuojant su kolega, geru draugu Simu ir teko pripažinti jo kaip ir pergalę. Ateičiai kas nors? Ateities planai, pabandysim patobulinti automobilį, kad būtų gal šiek tiek galingesnis, nes greitose trasose jau turim daug sukibimo, bet atrodytų, kad jau trūksta arklio galių, kurių anksčiau atrodė buvo daug, viską laužėm, bet dabar atrodytų, kad Nemunringe jau šiek tiek trūksta. Taigi reikės prašyti sponsorių ir visų kitų gerų žmonių, kad padėtų tobulėti toliau. Ir labai ačiū komandai, kuri labai greitai padėjo sutvarkyti šiandien automobilį, dėl kurio gedimo būtume negalėję net važiuoti toliau. Tikrai sunku buvo. Didelis labai greitis, taip, šiaip labai buvo tikrai sunku važiuoti buvo. Pirmiausia, vargino labiausiai tai karštis. Nes mašinoje tai tikriausiai buvo kokie 50-60 laipsnių temperatūros. Beprotiškas karštis, beprotiškai sunku buvo susitvardyti. Po kiekvieno važiavimo grįžtu, nusirengiu, draugai išmaudo su vandeniu ir tada jau jaučiuosi truputuką kaip žmogus. Prieš ką buvo sunkiausia važiuoti? Orinius? Iš tikrųjų, buvo tikrai sunku prieš visus važiuoti, vien dėl to, kad stengiausi važiuoti stabiliai. Visą dieną tikrai važiavau stabiliai ir vakar, ir šiandien nei karto nenuleidau rato nei ant smėlio, nei ant kerbo, nieko. Tiesiog su šitą mašiną taip susidraugavau, kad ją tikrai puikiai jaučiau. Ir aš tikrai puikiai trasą praslysdavau, be didelių pastangų ir su gerom, ir su prastom padangom. Ir sunkiausia buvo važiuoti prieš lėtesnį žmogų. Lėtesnį driverį, kuris tiesiog kalno viduryje susimėtė. Tai to pasakoje būdavo arba pats padarysi klaidą, arba nusileidęs nuo kalno tiesiog atsiremsi į jį. Lygiai taip pat gaila ir savo triūsų įdėtų į mašiną ir pinigų, kad paskui reikės remontuoti, bet aplaužus plasmasės nereiškia tai, kad čia didelė vėlgi investicijos bus, bet svarbiausia išsaugoti visą techninę pusę, kad galėčiau toliau dalyvauti. Su mašina problemų nebuvo? Praktiškai ne, bet teoriškai buvo problema ryte su kuru. Mašina buvo programuota iš kitos degalinės pirktų etanoliu ir ryte nupirkus kurą papildomai iš kitos degalinės, jinai pradėjo tiesiog į avarinį režimą įsimesti laidą ir buvo nesuprantamas dalykas, nes vakar važiavo puikiai, lygiai taip pat su to pačiu kuru buvau nuvažiavęs namo, grįžau į varžybas ir viskas buvo puiku, o tik papildėm baką naujų kurų ir prasidėjo problemas. Tai va tokia kaip ir vienintelė problema. Toliau tik tai pylėm kurą ir dėjom patirtis. Kitas etapas tavo kas Vestas, ne? Lietuvoje taip. O užsienį kažkur? Prieš 2 minutės gavau pasiūlymą važiuoti atostogų į Kretą ir lygtais į Afinus ir viską EDC etapo rengėjai apmokė. Tai esu labai patenkintas, kad gavau tokį pasiūlymą. Labai visus nustebinau savo dideliu tikrai greičiu, dideliam pasistatymui ir gavo nusileidimą ir jie visi labai lenkė galvą ir tiesiog pasiūlė kaip tokią kaip ir atsipalaidavimą nuo viso šito sunkaus sporto šios dienos. Ir tada apie All Stars, kokios nuotaikos, viltis panašiai paskutiniai? Viskas prasidėjo nuo to, kad pas mane taip nebuvo, kad nusipirkau mašiną ir iškart sėdau ant didelių arklių. Visos varžybos su buvusiu automobiliu buvo tikrai gan sudėtingas.
buvo truputuką mažiau galingumo ir negalėdavau visose trasose pravažiuoti taip, kaip galėčiau. O su šitu automobiliu jaučiuosi tikrai laisvas ir visiškai nevaržomas ir manau, kad kur bedalyvausiu, bent kažkokių rezultatų tikiuosi. Nenoriu niekur būti pirmas, kaip ir šiandien tikėjausi, kad bent top 8 praeiti, kaip praėjau top 8, tikėjausi, kad bus labai gerai, kad top 4, o paskambino, sako, sukalbėk poterius, kad viskas būtų puiku ir važiuoju taip. O tarsai tokios varžybos tikrai atvažiuos stiprių dalyvių, bus tikrai nelengva, manau bus vien karšta, bus sunku ir visi šitie dalykai susideda vieną krūvą. Ir tokiu momentu būna tikrai sunku važiuoti, kad ir prieš lėtą, ir prieš greitą, ir prieš patį stipriausią. Ačiū. Prašom, malonu buvo.